Idėja projektui kavinės įkūrimui kilo dėl mažai naudojamo bendruomenės pastato. Čia rinkdavomės tik tai šventėm, renginiam, o visą likusį laiką bendruomenės pastatas stovėdavo tuščias. Be to, miestelis yra toli nuo Kėdainių miesto centro, todėl tokiame kaimelyje visi norėjome, kad būtų kavinukė, kur galėtume užeiti papietauti, išgerti kavos, paragauti kavinėje gaminamų saldėsių. Tad parašėme projektą ir sukūrėme socialinį verslą, kuriame dirba 1,25 etato, virėja konditerė ir vadybininkė edukatorė. Pagal Kėdainių vietos veiklos grupės strategiją gautas finansavimas 60221 euras. Labai džiaugiamės, kad prie visų gyvendinamų projektų prisideda Kėdainių miesto savivaldybė. Taip pat savo jėgomis atnaujinome salę, kurioje švenčiame šventes, vedame edukacijas bei galima priimti didesnę žmonių srautą. Džiaugiamės, kad mažame miestelėje atsirado jauki erdvė visiems gera leisti laiką. Mūsų kavinės lankytojai gali įsigyti vietos gamintojų produkcijos. Gudžiūnų bendruomenės centras yra įkūręs vaikų dienos centrą, tad vaikai mielai renkasi į edukacijas, prisideda prie mūsų rengiamų programų, sulčių spaudimo įrenginius, tai kavinės lankytojai taip pat gali paskanauti mūsų išspaustų sulčių.